Manau, panašios buvo intensyvumu, nes pirmą kėlinį, manau, kontroliavimą 100% ir Rygoje, ir čia, bet antrame kėlinyje komanda iš Rygos, manau, susikaupė ir daugiau mus paspaudė, pradėjo daugiau atakuoti ir teko mums daugiau gintis. Rygoje gavom vieną įvartį, čia du, tai manau, reikės daryti išvadas ir finale tvarkytis. Bet ir įmušėt šiek tiek daugiau nei Latvijai. Pačiam šiandien, aš nežinau, galbūt susitarė buvo komandoje, kad tik Tomai turi mušti šiandien įvarčių, nes pats bandėjai, bet ir skersiniai, ir progos pačiam nepavyko pasižymėti. Nu, čia gal sėkmės dalykas, tikrai buvau biškai susinervavęs, bet treneris tikrai pasakė, kad nereikia nervuotis, įvartis ateis žaisti dėl komandos, bet tikrai labai džiaugiuosi už Tomą, kad ten pavyko pelnyti tos įvarčius. Šiandien šios dienos rungtynėse neturėjot kelių komandos narių. Negalėjo žaisti Karolis Kuodės dėl kortelės, nebuvo ir trenerio. Tai šiek tiek ir žaidėte už juos? Taip, žinoma, tikrai žaidėme dėl trenerio, dėl Karolio ir tikrai manau, jos tikrai, manau, laimingi už mūsų. Kaip manai, kuo buvo pranešesni už varžovus, būtent už RFS komandą? Manau, gal į varžybas ėmė su maksimalesne koncentracija, su didesniu noru žaisti, finale. Tai, manau, noras tikrai mus paspartino žaidime. Ką tau reiškia finalas? Ir aišku, na, apie tikslus net neklausiu, nes tikslas turbūt aiškus, bet apskritai, požiūrės, įspūdžiai iš Baltijos jaunimo futbolo lygos. Tikrai puikiai lyga, daug puikių komandų, stiprių varžovų ir tikrai finalas, manau, bus įspūdingas ir taip, kaip sakėt, bandysime tikrai laimėti. Na ir buvo rungtynių pabaigoje toks epizodas, dėl kurio, matau, gavai jau turbūt nuo direktoriaus laimėjo pastabų. Ką jis tau sakė? Sakė, reiktų nesužaisti tokioj situacijoje, sureaguoti ramiau, nes buvau išprovokuotas, reikėjo tiesiog pasižiūrėti ir viskas, bet puoliau gal dėl to emocijų, dėl to užsidegimo, tai iš mano pusės reikėjo sureaguoti ramiau. Dar nesibaigė kovos berods ir Lietuvoj, ar ne? Pretenduo taip pat kartu su Žalgiriu, jeigu neklystų Vilniaus pretenduo. Aišku, irgi norit laimėti, kaip manai, ar nepristriks jėgų, nes kovojate vis tik tai dviem frontais? Nu, kaip ir visi šneka, mes galim sukurti istoriją ir mums tikrai dar didesnis noras laimėti du čempionatus ir tikrai kaip tik tų jėgų daugiau atsiras.